Aš džiunglėse. Tilpsim. Oi, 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 tu. A-au. Labą dieną. Liepos 9 diena, 12 valandą dienos ir esu prie Žeimenos upės kaip ir pradžios Kaltinėnuose. Prieš pat tiltuką, geras krantas. Ką tik su Monika. Monika, labas. Atvažiavom čia, pasistatę mašiną, atsinešėm čia viską, dabar prisiputėm. Pompas neimu. Čia sudėjom, užrišom, pritvirtinom, nejuda visas maistas gale. Čia daiktai dabar dar eis ant manęs, saulės panelė, atsigerti ir čia visi tokie dalykai kaip rūbai, įranga, palapinė, irklas ir lemenė. Ir galima bus pradėti plaukti. Žeimena plus Neris, pabaiga baltasis tiltas, apie 130 km. Reikia išbandyti keliavimą su irklente, tai tą dabar ir darau. Varom persirinksim, nes po baidarės visą esu atsilupus dar, saulės nelabai galiu gauti. Mano naujas kelioninis kuduras, 5 eurai humana, kad nesutekčiau viršaus, kadangi saulės vis dar geriau vengti. Kaip atrodo, Monika? Gerai, žiūrėk, ir draugės atvažiavo. Oooo! Laikymo komanda. Ate! Ačiū! Gerai, plaukiam į kelionę su irklente. Smagu tas, kad žymena plaukiam daug pavėsio. Sveiki! Ai, aš kaip kada dabar testuoju save. Aš tai gulėčiau gulom, apsikabinę. Nu, galima ir taip. Lemenė baisiai nepatogi, bet dabar naudoju kaip sėdynę ir labai gerai. Su irklente aš irkluoju tikrai dar netaisyklingai, bet šiek tiek mokinomės irgi su treneriu Tomu. Va, prašau, mačiau, buvo. Aha, tikrai. Jo, šiek tiek, tikrai. Sveiki! Sveiki! Žeimena labai smagi. Daug vingių, daug šakų. Tikrai nėra gili. Ir kai saulė šviečia, kas geriausia, tai yra pavėsio. Nusimato dvi smagas tikrai dienas Žeimenoj. Kelionė. Labai gerai pasitreniruot su irklente, šiek tiek irkluot. Maždaug aš principą teoriškai supratau dabar. Reik viską atkartuot praktiškai atsistojus. Šitos kengūros jaučiuosi stabiliai.
Pakibau. Dabar kažkaip reikia išsivaduoti iš čia. Greita stotelė prieš švenčionėlius. Atsigert, pavalgyt. Ir tada tiesiai iki vakaro ir kluojam, kol random nakvynės vietą. Stosim, dabar turiu 20 km. Tai kokį dar 10, maždaug tikrai gausis, manau, narkluoti. Kol kas į 3 valandas narkluoju 10 km. Balandžio patilto. Dar taip nemačiau, čia kažkuris. Pirmas kartas? Labai gerai. Sėkia. Jo. Norėt. Taip ir reikia. Nu. Ir gero vakaro. Neaišku, kokį krovinį aš vežu. Esu ganėtinai lėta šiandien. Nenoriu pakipti kaip žuvis. Mašalai, tai čia eiksa. Visur jie. Labai padaugėjo jų dabar. Reikia sustoti, apsirengal normaliau. Išsipurkšt. O, kiek žmonių. Baidarystiai. Sveiki. Very nice. Thank you. Wow. Yeah, from Vilnius? I'm from Poland. Oh, nice. Tiesi. O koks krantas? Čia stoju, mašalai visur. Šitie giliai skraida. Šakės reikia apsirengti. Krantas šiaip žiūri. Smagus. Galima būtų net čia likt nakvot. Dabar pats gazas mašalam. Plinkui, vižiant vandens. Gal čia likt? Paplauk toliau. O, dieve. Kaip sukanda mane. Beplaukiant dabar paskutiniam 30 minučių. Dabar yra 8 valandos vakaro. Puiki stovyklavietė. Saulė leidžias. Interneto ryšys yra, 30 km yra, startavau vėlokai šiandien, rytoj startuosiu tikrai anksti, tai rytoj bus ir daugiau kilometrų ir jau eisiu, manau, įsikūrinėti. Čia bus labai labai puikiai. Mano kėdutė šiandien, mano mėgamasis, mano prieangis ir ir rytojaus kelias. Taip ir paliksiu jūs, kad ten tai tik maistas ir čia labai gerai gavosi man, nes pritvirtinau šitom gumom ir laikosi, o iš jį išsitraukia maistas ar atsigert. Dabar reikia eiti išsiprausti. Įsikūriau, pasirašiau vakarai,
pusę dešimt, manau, eisiu tuoj miegoti. Ir rytoj anksti kelsiuosi ir įdėsiu kelią toliau. Cirklentė sunkiau nei su baidare, šiek tiek net nuovargą jaučiasi. Mėgaujuosi vakaru.